Tai treneris, sveikinu su pergalė, jūsų komentaras po rungtynių. Na, rungtynės gal nebuvo labai įdomios iš tikrųjų. Nelabai supratau savo žaidėjų. Man atrodė, kad tik man vienam šitos rungtynės buvo, sakykim, svarbios. Varžovės kažkaip ne, ar neatėjo į rungtynės, ar čia nuvertino, sakykim, kažkaip varžovą. Nežinau, kas atsitikė, nes eksperimentavom pirmam kelinį su sudėtim. Sakykim, norėjau duoti, kad kitos žaidėjos pasitikėjimo savimi gautų. Atgal nieko negavau, suprantat, dėl savo šito sprendimo. Ketvirtam kelinį vėl eksperimentinė sudėtis ir ją pralošėm tą kelinį, suprantat. Tai vėl negavau nieko gražos atgal. Treneris pasitiki, bet reiškės yra kažkur kitur bėdos ir jau reikės ieškoti. Dvi skirtingos rungtynių dalis. Pirmoje žaidėt apylygį, antroje jungėt kitą pavarą. Tai kas lėmė tą pasikeitimą? Na, nežinau, gal pačios nusprendė, sakykime, šiek tiek susiimti, nes kažkokių papildomų reikalavimų tikrai nebuvo. Norėjau, kad merginos žaistų greitai, bet iš to mano, sakykime, sprendimo žaisti greitai, aš gavau tik tais 26 klaidas. Tai reiškia, kad tas žaidimas greitas šiandieną jisai visiškai neveikia. Galbūt, kad galvos buvo išjungtos, sunku pasakyti. Komanda buvo kelias savaitės iškritusi dėl koronaviruso. Kaip dabar jį grįžta, ar patenkintas esat tuo, ką demonstruoja komanda po grįžimo? Na, fizinė būklė tikrai nesu patenkintas, sakykim, bet visų kitų, atrodo, treniruotėse tikrai buvo ir darbas, ir geras, aukštų, sakykim, tempų merginos dirbo. Pataikymas pakol kas tenkina, sakykim, viskuo esu patenkintas, o fizinė būklė, aš manau, susitvarkysime įgoj. Deglė, sveikinu su pergalę, komentaras apie rungtynes. Pirma pusė nebuvo labai gera, bet per pertrauką treneris viską išaiškino, ką blogai darėm, susitvarkėm plius minus gynybą ir po keturių turim plius 30, bet nebuvo labai geras tiek gynyboj, tiek polime mūsų varžybos. Pati labai sėkmingai atidarei šias rungtynes, pelnėjai pirmus 8 taškus, kaip tau paskui padėjo, tai ar nuėmė įtampos, ar kaip tik norėjai daugiau dar pasirodyti? Tai manau, kaip tik, kai pirmus metimus įmeti vis tiek, ir ramiau kažkaip geriau pasidaro žaisti ir komandai tada sekas, tai manau padėjo vis tiek kažkiek. Komandai nemažai naujų krepšininkų palyginus nuo praėjusio sezono, kaip pavyksta su jom rasti bendrą kalbą ir įjungti jas į žaidimą? Tai viskas gerai, treniruojamės, bandom viską jom išaiškinti, bet šiaip tikrai nėra jokių papildomų problemų. Treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Na, šiandieną džiaugiamės, kad dar leidžia tęsti čempionatus, nes šių dienų sunkioj situacijoje dėl tos pandemijos stringam visi. Užstrigęs treniruočių procesas, yra nežinomybė dėl nukeltų rungtynių. Tai šiandieną tikrai džiaugiamės, kad rungtynės šitos įvyko, matom, kas aplinkui darosi, visa kita, o šiaip tai be abejo, kibirkštis šiai dienai Lietuvoje yra numeris vienas komanda su gilia komplektacija, žiūrint į visas pozicijas. Ir biudžetas, ir panašiai, tai visada, aš jums pasakysiu, visada norisi geriau, bent jau garbingai pasipriešinti visą kitą. Nusivylęs labai nesu, bet šiandien dienai nesam tokio kalibro komanda, kaip Vilniaus kibirkštis ir mums dar tikrai toloka, žiūrint ir į meistriškumą ir panašiai, bet šiai dienai veidą kažkokį tai komandą įgauna. Žinom varžovės, prieš kurias mums žudbūtinai reikia laimėti.
Na, dirbsim toliau, kol yra leidžiama. Tai treneri, pirmas 17 minučių žaidėt apylygį, kas nutiko paskui, kad kibirkštis pabėgo? Na, čia, žinot, kai keliu važiuoja Mercedes'as ir koks Moskvičius taip ir būna, žinot, vejasi, įjungia kitą pavarą ir iš karto pasimato, kas čia padėties šeimininkas, tai žinot, nu, matau modelį kibirkšties, tikrai gerai treniruojama komanda, su puikia sudėtim visą kitą, šiandien dienai daugiau išspausti negaliu. Kiek papildomas snaiperės atsiradimas padėtų jums išspręsti komandą esančių problemų? Na vėl, žinot, mes esam tikrai riboti lėšomis ir panašiai, bet šiandienai vietoj dviejų merginų iš Baltarusijos be abejo akivaizdu, kad mum reikalinga snaiperė. Mum trūksta atakų iš perimetro ir šiandieną va, iš 20 kelių tritaškių nieks nu, nepasakys, kad neišsimetam prieš tokią aukšto lygio komandą, bet procentai. Ir būtent pabrėšiu snaiperės reikia, o ne kaip čia kai kurie įpratę vadinti metikę. Metikė ir iš gatvės gali atsives duot kamulį, pradės mėtyti bus metikė, bet ar yra snaiperis komandoj, tai vat šiandieną snaiperio trūksta.